yra dalykų, kurie keičiantis kartoms nesensta. Tauras. Pelnytai. Kotas.lt parduotuvėje galite apsipirkti ir konsultuotis gyvai video skambučio pagalba. Deeper Pro serijos sonarai. Pamėgti žvejų visame pasaulyje. Paskambino Saulius, sako, Žilvinai, stebiu tave per TV ekraną, pastoviai dirbi, gerbi Lietuvą, man atrodo, trūksta atostogų. Sakau, mielai norėčiau atostogų. Gerai, sako, aš tau skiriu vieną dieną Žilvino atostogų. Ir situacija gaunasi win-win. Aš filmuoju ir atostogauju, o Saulius dirbti nereikia, nefilmuoja, irgi gali atostogauti. Keliaujam, parodysim, ką mes šiandien sumastėm. Atkeliavom prie Tapelių ežero. Patiškai atėjom, atrisnojom, nes Tapelių ežeras yra Vilniaus miesto ribose. Netrukus supažinysiu savo komandą. Sveikas, Virgė. Sveikas, Žilinai. Senas mano žuklių bičiulis. Kai aš jam pasakiau, kad užvakar chirurgas surado pas mane nugaroj kosminį baltyminį kukulį, teko išpjauti, sakau, draugė, tu turbūt džiaugsiasi, nes traukti žuvį reikės tau. Tugi apsidžiaugiai. Jo, apsidžiaugiau, nors buvau pakviesęs į gimtadienį kaimyną, bet galvoju, nu, gimtadienis gimtadieniu, bet draugui padėti reikia. Taip, tai žodžiu, kaip supratote, aš nelabai galiu traukti stambios žuvies, gal su mažesne kažkokia jaunesne susitvarkysiu, tačiau jeigu mes šiandieną Tapelių ežere pagausim monstrinį karpį, irgis bus traukikas. Ar galėjai įsivaizduoti, kad nors gyvenime turėsim tokį masalų arsenalą? Gal prisimeni mūsų pirmąją karpį žuklę, su kuo mes gaudydavom? Masalas bulvė, virdavom, skusdavom dailiai. 10 skirtulių per du žmonės. Jo, ir užkybės 5 kilų karpiukas atrodydavo, kai ten monstrinė žuvis. Vėliau, kada jau įgūdom meškerioti su meškerėm, tada jau pasipylė karpį ir po 10, po 15 kilogramų. Bet kažkaip mes praėjom tą madą karpininkavimo. Ir šiandien labai smagu, kad sugrįžai, labai smagu, kad mes esam prie žuvingo ežero. Bandysim įrodyti, kad teisingas masalas, šviežias masalas ir gerai įžuvintas ežeras gali duoti žvejų labai daug emocijų ir įspūdžių. Čia yra specialus karpių žvejybai padarytas dipekso pašaras. Yra labai daug grūdinių kultūrų, yra tigriniai riešutai, beje, tigrinius riešutus savo žiūnadangčiais gali suvirškinti tik tai karpiai, sukramtyti gali tik tai karpiai. Tačiau pačią pirmą dieną, kas buvo prieš 3 dienas, jaukinau būtent šituo grūdinių kultūrų mikso, užmečiau porą kilogramų skirtingų boilių, nes vasarą mėgsta karpiai saldžius kvapus. Ir pats savo darau tokį eksperimentą, kad man pačiam būtų iššūkis. Visų boilių po porą savų įmečiau į pašaro konsistenciją. Tai dabar net nežinau, ant ko mes gaudysim, nes yra ir braškė, ir vanilė, ir tropinių vaisių kvapas, ir braškė su kanapėmis, ir persikas ananasas, ir visokių skirtingų kvapų. Tai šią naktį išbandysim turbūt viską, ką turime. Labai dažnai užtraukinėsim masalus, nes šerta irgi labai skirtingais kvapais. Žiūrėsim, kas iš to gausias. O dabar bandom startuoti, patykoti, suvilioti jo didinybę karpį. Patį boilį nukas? Nu, aha, kad nusimato. Visai skanus. Nu ką, išsilaiko visą laiką ir tiesiog po to gali antrą kartą gaudyti realiai. Aha, po to rieštas tenka gliaudyti, nes labai sunkiai nusikanda. Čia mano tinginio yra blogas dalykas, kad palikau nuo pratų žuklės. Turim labai gerą privalumą. Iš tų 7 boilių pakelių gali pasirinkti bet ką. Nes aš bei garantuoju, kad fatiškai ant bet kokips. Pats žuvinu šitą ežerą, pats jį prižiūriu, pats inspektuoju. Ir manau, kad tų karpių populiacija yra antie gausi, kad jiems svarbiausia laiku šviežiais masalais, šviežiais jaukais pajaukinti ir tada užmesti kažką panašaus į tą kvapą, kurio jaukinai. Bet mes matom, kad turime ir kvapų, ir dypų. Aš manau, kad improvizuok ir pats pasirink, kas tavo manimu gali būti sėkminga. Pirmas kraujas.
Raktus kabliai. Jau gavai kablį į ranką. Aš sakau, kad šiandieną kips. Pirmas kibimas buvo mano kolega Virgis, tačiau nuėjo. Nusikratė nuo kablio. Taip, tavo datėlė. Rekomendacijos būtų naudoti pašarininkų kūlį, tačiau daryti senį besmegenį. Karpininkų žargonų šnekant, tai yra vienas kestantis, o ant pabaigos vienas plaukintis. Tai tas plaukintis dažniausiai priduoda tokį, žinai, nu, ale atakos tašką, kad tas karpis, kaip ir mato, labai daug pašarinių, tačiau vienas yra išskirtinis. Su šviečiančiu, labai ryškiu, plaukiančiu mažiukų boiliuku. Tai va, aš darysiu tokią sistemą. Neįkalbinėjau, bet rekomenduoju. Tai besmegenis paprastai iš trijų būdavo vaikystė iš šitų kamolių. O čia tik tai du? Nu, matyt, kas sugalvoja tą frazę, jog tai besmegenis irgi buvo besmegenis. Pasirinkau plaukiantį kukulį ultravaisius kvapo, irgi išdypęs plaukiančių kukulių serijos. Kitas, kuris gulės arčiau dugno, yra džiavintas lyva. Pirmas bandymas bus toksai, pas draugą kanapė, kanapė su riešutais, kanapė su braškė, pas mane džiavintas lyva ir ultravaisiaus plaukiantis boiliukas. Iš karto po operacijos gavau žinutę, jog atkeliavo į autobusų stotį Dypekso kvapai ir mes turim tris bankutės dypo. Žvejų pasaulyje dypas tai yra dar toksai tuningavimas, kada prieš pat pabaigą masalus pamirkai į želė arba į tam tikrus smiltelius, kurie pradžio žvejybos 15 minučių skleidžia labai intensyvų kvapą. Tai dabar iš tų trijų bankučių į kažkurį dar savo jauką užkvėpinsiu, uždypinsiu. Aš kaip riaušia. Ananasas, pabandom su ananasų kvapu pažaisti. Jaukinau tris dienas prieš tai labai skirtingų kvapų boiliais. Ir manau, kad karpis yra tiek apsvaigęs nuo įvairiausių vaisinių kvapų, kad jam bet koks intensyvaus kvapo atraktantas turėtų būti signalas, kad čia kažkas labai labai skanaus. Toliau nesisakau savo minties, kad vasarą karpi mėgsta visokius vaisinius kvapus, taip kad ant to nuleisto į dugną masalą užbersime įvairiausią miksą iš viso to, ką mes turime. Maišom dabar po porą saujų tik vieno pakelio boilio. Ir manau, kad vienas karpis, kuris gali turėti labai įnoringą savo skonį, ras, kas jam patinka. O šalia plaukas mūsų specialiai pakvėpintas masalinis boiliukas. Kelių dienų jaukinimo atėjo pagaliau tas momentas, kada žvejo širdis labai kalatojasi, nes pačiam baisiai smalsu. Sukyla žartas, kas iš viso to pasišėrimo pasiruošimo gavosi. Ar vis dėlto ta mintis, kad bandai įsijausti, kaip žuvis galvoja, šiandieną pasiteisins. Tikrai žinau, kad jaukinam tose vietas jau kartai laikosi. Žinau, kad pašarai yra labai švieži ir tikrai traukia karpius matintis. Įdomu, kaip visos sąlygos įtakos mūsų šiandienos naktį ir kaip nekeista, labai tikiuosi nemigos nakties. Iš pradžių užmėsim dugninę, tada ant viršaus pažersim porą saujelių boilių mikso ir šitą meškerį gražinsim į krantą. Jinai bus dirbanti. Statyti ant signalizatorių, tikėkime, greitai užpyps. Gerai, masalas atsigulė ant dugno, tam, kad primasinti karpius susirinkti aplinkui mūsų kabliuką. Dar porą saujų boiliukų ant viršaus.
Kaip skaniai. Viskas įkrenta į krantą. Pirmoji meškerė paruošta. Beliko trečioji mūsų viltis. Ta trečiąją viltį užmėsim patiškai palei pat mūsų kojas. Labai netoliese, už kokių 15 metrų. Na, vienas iš minusų, kada meškerės meti netoli savo žvybos vietos, kad negali triukšmauti. Negali šakų laužyti, negali švinelį mėtyti, negali trepsėti. Nes karpis labai reaguoja į vibracijas. Tai visieną mes su operatorium ir su draugu stengsime būti labai tylus. Nes tikimės iš tos žuklės maksimų kibimą. Tikrai žinau, kad šią naktį turėtų užpypti muziką. Būtent taip karpininkai vadina signalizatoriaus garsą. Ir netgi tikiuosi, kad dar nesutemus mes turėsime pirmą išvažiavimą. Savo ant rago pastatėjai, ant kito stabdžio pastatėjai, na. Gerai. Maža ką iš karto iškipti. Prieš savaitę buvo vienas žvejys, tai sakė, du kartus išrovė iš rankų, tik užmetė, taip. Aš dar tokio neturėjęs bairio tokios patirties, kad iš rankų rautų. Sakė, tik paguldžiau ant dugno, sako, pastatė karpį išprotėję. Iš karto važiavimas iš rankos. Patikrinom, visi signalizatoriai veikia. Tikimės, sekanti muzika bus ne nuo mūsų pirštų judesių. Kiek 5 kilai bus, gal daugiau. Kaip matai, artimoji sudirbo artilerija. Pirmas šį vakarą laimikis. Wow. Žiūrim, vidrodavas, ane? Vidrodavas. Kablysi kampuką lupytės. Čia tipo klasika, žinai. Čia mano klasika. Čia tavo klasika. Pirmas kibimas, mylėjai bičiuliai, buvo naktį. Labai laukiam kibimo, kada saulė leidosi, nes operatorius galėtų filmuoti be papildomų prožektorių, o dabar užkibo naktį.
Tai autorius turėtų pakelt tą karpį ir pademonstruoti. Gražuolis. Veidrodis. Kaip manai, už tą pirmą mūsų karpiuką pagautą ant skritulių didesnis? Nu, manau, panašaus kažkur dydžio. Panašaus, apie 5. Gražuolis. Jep. Mhm. Ir dabar paleidžiam tada. Nu ką, mielas draugė. Traukiko taktiką pasiteisino. Taip? Ašgi negalėjau traukti. Labai mus linksma. Vienam ir kitam žuklės bičiuliui širdyje šventė. Nes, nu, pagavom mes. Pagavom. Kaip senais gerais laikais. Kaip senais gerais laikais. Karpiai kimba. Prieš 5 minutės su Virgiu sugalvojom, kad jau laikas eit miegot, truputėlį pasnausti, nes niekas mūsų signalizatorių nerūšyje. Nu ir va, šia tau kad nori. Pip, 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 pip. Žadintuvas. Aš galvoju, kad ten tu reguliuoji vis dar kažką ten. Aha, reguliuoju. Signalizatorius čia pasirodo. Gražus. Žviniukas. Žvynius. Gražus karpiukas. Kokie 3 kilogramo, ne? Skalė. Ne diskas, bet buvo labai geras žadintuvas. Ypač tuo momentu, kad jau galvojom, kad eisim su kebra mėgoti. Pažadino. Tai ačiū tau už tą bemėgę naktį. Keliausi atgal pas tavo brolius. Antras, jau antras. Saulė kyla. Matė miego stadijos, tačiau gavosi taip, kad mes laukiam taip su juoto karpiu ir vis dėlto nuėjo miegot. Fizinį dėsnį mus, kaip sakant, paguldė prie žemės, tačiau užmygom ne tik mes, užmygom ir operatorius. Ir va tik prieš 10 minučių ištraukėm gerą karpį, sukilom visiems kojų, parodysim, kokį karpį ištraukė kolega Virgis. Manau, tikrai vertas dėmesio ir pasidžiaugsim, kad vis dėlto žadintuvas buvo neįlinis. Tikrai greit pabūdom. Ir davė pamiegot 6 valandas. Taip kad... Ne taip ir greit prabūdom. Pakul suvokiam, kas čia pypia. Gelbėjo nuo siaubingos liūties vakar Virgio stintinę palapinę. Nu, pasirodė. Štai mūsų rytinis žadintuvas. Veidrodukas. Bet kaip jis ėjo? Ar aš galvojau neatsibūdęs dar, bet... Labai gėlėjomės, kad operatorius irgi buvo nuovargio paguldytas prie žemės.
sakėm, va tokius vaizdus, kokie ratilai, tai reikia nufilmuoti. Fiksavo mūsų akis, fiksavo mūsų širdis. Įspūdžiai pasiliks visam gyvenimui, o aš labai tikiuosi, kad dabar prašvitus mes lauksime dar vieno kibimo ir viskas bus fiksuota gyvai. Sunkus? Gerai, dabar galėjau atleisti. Jis turėtų greit atsigauti, labai toksai aktyvus karpiokas. Bet tai kai davė vaizdų, ką, kurį neužfiksuoti su kamera? Mes turbūt 5 kartus prabūdom, kol jį traukiam. Dirgi sako, jau toj paimtų sugraipštą. Jeigu tai prasidėtų kiekvienas gyvenimo rytas, aš manau, kad... Tobulas žadintuvas. Laimingiausias žmogus pasaulyje, irgi sako, kad būtų tobulas rytas. Bet ką žinau, po savaitės mes jaustume taip neišsimegoję. Apsikabinę medį megotojo. Bet man tai čia kaip kiekvieną dieną 6 valandą žadintuvas namie. Gamto irgi 6 valandą, tik tai kitoks. Ir už tokį darbą dar niekas babkių nemoka. Man tai labai patinka, kada po vienų sėkmingų kibimų suaktyvėja kraujo apytaka, suaktyvėja veiksmai. Iš karto atšviežinam maslus ant kiekvienos meškerės. Tas paskutinis užkybo su braškių kvapo boiliu. Taip kad dabar patiuninguojam, padypinam būtent į braškių želatiną ir keliaujam vėl užmesti meškerių. Klasika, braškė, tutti frutti, yra vasaros klasika. Nors keista atrodo, ar ne, braškių gineauga, žiūrė, kodėl jie tas braškės taip mėgsta? Aš pernai metai sudinau. Rimtai? Taip. Ir kaip, užaugo? Jau karpį mėgsta, vadinasi, užaugo. Norisi keliais sakiniais apibendrinti, ką mes nuveikėm per vieną vakarinę arba naktinę žūklę. Buvo iš viso 4 kibimai, 3 buvo realizuoti. Vienas karpis tikrai būtų vertas dėmesio net ir prakutusių karpių meškeriotojų. Veikė skirtingų kvapų Deepex gamintojo boiliai. Labai vasarą patinka eksperimentuoti su braške, džiavintos slyvos kvapu, persikų ir kitokiais, nes kiekvienas iš jūsų gali atrasti savo mėgstamą skonį, kuris geriausiai ir labiausiai vilioja karpius. Ką mes galim garantuoti, kad šitam ežere, kuris yra Vilniaus miesto ribose, karpių ir kitų žuvų yra užtektinai, jog kiekvienas galėtų realizuoti savo žvybinės ambicijas. Šį kartą mes naudojam Deepex boilius, kurie puikiai prijaukino, suplaukė visi ežero karpiai į tą vietą. 3 karpiai daug ar mažai spręsti jums, tačiau manau, kad kiekvienas iš jūsų atvykęs prie ežero galės patirti tiek meškeriojimo malonumą, tiek ir nevyks kažkokio intereso konflikto su jūsų šeima, nes jūsų šeima galės ilsėtis oficialiuose Tapelių ežero paplūdimiuose. Tikrai visus kviečiame, primenu, kad Tapelių ežere visus karpius privalu paleisti atgal į ežerą, tokiu būdu išsaugant tuos laimikus, kurie verti jūsų ir visų kitų poilsiautų dėmesio. Sveiki, gerbiamieji žvejai ir plačiųjų tolių mylėtojai. Šiandien laivybos rubrikoje mes turime 2 gražuolis palyginimui. Džiaugiamės vėl atgyvinę bendradarbiavimą su Ukrainos Finval
laivų statyklą ir čia puikuojasi jų flagmanas. Sport Angler 555. Tai yra jų elitas, jų Sport Angler klasė, kuri skirta tikriems žvejybos, sportinės žvejybos fanatams ir norintiems lėkti per vandenį pačiu didžiausiu greičiu, net skriejant virš 70 km per valandą greičiu, jisai jaučiasi labai stabiliai ir turi puikias dinamines savybės. Kitasgi kateris, kuris bus šiandien palyginime, yra Bayliner VR4, tai yra taip pat 5,5 metro ilgio kateris, skirtas pramogoms. Taigi, kokie jų yra pliusai ir minusai, kuo jie skiriasi vienas nuo kito. Taigi, aliuminis finvalas, jo yra nuostabi struktūra, labai rimtas apatinis, taip vadinamas, krabas, kuris amortizuoja visus smūgius. Puikius aliuminio atlikimas, redanai, išsaugantis nuo šoninio slydimo. Ir pati komponuoti labai sportinė, skirta greitam plaukiojimu. Jo konsolė yra patraukta šiek tiek atgal, kad mes turėtume milžinišką priekinį denį. Čia mes turim daugybę įvairiausių daiktadėžių, aeratorių, susidėjimui visai įmanomai jūsų įrangai. Ir jis padarytas puikiai, išpildytas, lygiai padengtas nuostabiu kavrolinu, kad būtų malonu jums jį eksploatuoti ir vaikščioti po jį. Galinis denis taip pat yra labai patogus, tolygus, su nuostabu išdėstymu apatinėje dalyje ir nedidelis kokpitas. Tai yra vieta, kur galima stovėti ant grindų žemiau, pasislėpti nuo vėjo ir lietaus už stiklo ir dvi nuostabios galingos ergonomiškos sėdinės. Be abejo, šis kateris praktiškai nebeturi silpnų vietų. Jo dažymo struktūra yra miltelinė su priaugintų gumos kaučiuko sluoksnių. Yra galingi apvadai. Visos dalys jau yra atrinktos, kurios pasiteisino ir patikrintos ir tarnauja puikiai. Taip pat ir konsolių forma, jų ergonomiškumas, išdėstymas, kas buvo nepatogu, kas buvo taisytina, ką trūko, viską jie išpildė savo šitame elitiniame modelyje. Kėdės yra ypatingai patogios. Netgi lekiant dideliu greičiu yra puikiai ergonomiškai laikomas kūnas, kad tam posūkiu neišlėkčiau už borto. Netgi turint tokį nedidelį kokpitą, tikrai jame yra pakankamai daug vietos. Ant puikių sėdinių įsitaisę pagrindiniai du komandos nariai ir netgi yra nuostabi vieta sėdėti trečiam. Puiki panelė, labai ergonomiška, labai graži ir joje yra didelė rankinė susidėti smulkiem daiktams, yra labai gili, kur tilpa tikrai ir visi raktai, akiniai, telefonas ir taip toliau. Atsidarius praėjimą į gigantišką priekinį denį, mes turime pagrindinę daiktadėžę. Čia susideda 10 meškerių ir šitoj vietoj mes turime stovą. Stovą, kurį galime įstatyti į čia esantį lizdą ir taip pat matau, kad tokį patį lizdą aš turiu ir priekinėje dalyje. Naujoviškas lizdas, tai tikrai labai didelis plotas, kurgi čia netgi trysia mes galėtume puikiausiai žvejot. Visi kraštai yra padaryti labai tolygiai, matau, kad klampės yra tokios, už kurių nekliūtų valas.
tai yra pakankamai svarbu, daiktadėžės. Daiktadėžės visur yra su savaiminiais nubėgimais, sauso tipo, su vamzdeliais, su ventiliacijomis, aeratorių, bet mačiau, kad ir gale turime dar vieną nedidelę dėžutę. Taip, gale mes turime antrą aeratorių. Čia yra papildomos dvi vandens pompos. Saugumui tikštant per bangas, smingant, einant per didžiulę audrą. Ir čia dar papildoma gili puiki daiktadėžė. Iš tikrųjų, nuostabus kateris su daugybė platformų, vidinių kuro bakų, gerais bortais, labai patogiomis sėdynėmis, gražus, įspūdingas, wow. Žvejui tokį turint, nelabai turbūt norėtųsi grįžti namo. Tačiau eikime ir patyrinėkime, kuogi skiriasi kitokio tipo kateris. Plastikinis kateris visiškai kitokios koncepcijos, visiškai kitokios idėjos. Jis yra skirtas vandens sportui, pramogai, susėsti daug žmonių. Priekyje nėra platforma denis, o tu išeini pro durelės į priekinę U formą išdėstytą saloną aplinkui susėsti. Gale gali būti staliukas sėdėti, taip pat visur. Danga padengta tyku. Jūs galite čianais ant esančios stogelio konstrukcijos pritvirtinti vandenslydžių lentos, pripučiamo rato, banano ir kitos vandens pramogų įrangos išdėliojimą. Matome, bus montuojamas pakabinamas variklis. Tačiau yra toks pats kateris ir su vidinio variklio galimybė. Kokie yra pliusai, kokie yra minusai? Pakabinamas variklis yra už katerio ribų, pavadinkim, jis yra tylesnis. Jis yra tylesnis, tolygesnis, tuo tarpu vidinis variklis yra įmontuotas į katerio struktūrą viduje laivo. Ir yra garsesnis. Jo vibracijos ir garsas stipriau girdisi esant viduje. Tačiau vidinis variklis turi privalumą, kad jo svorio centras yra viduje žemiausioje vietoje ir laivas yra stabilesnis iš tikrųjų. Erdvės ir vietos klausimų pakabinamas variklis atlaisvina viduje vietos, kur būtų vidinis variklis. Ir čia pasidaro tuštuma, kur mes galime turėti daiktadėžę, liemenėm, virvėm, visokiai gelbėjimo, saugumo amunicijai susidėti, maistui, rūbam ir taip toliau. Kai čia yra stacionarus variklis, vėlgi yra privalumas, maudymosi platforma yra ištisinė ir joje nėra variklio. Tai irgi yra pliusas. Plastikinėme kateryje, nors ir yra puikus interjeras, daug aplinkų išdėstytų sofų, gulėjimo galimybių, deginimosi. Be abejo, žvejoti žuvimi, tepti arba susidėti masalinės dėžutės, meškerės būtų turbūt sudėtinga. Taigi tokie tipai, jie yra panašaus dydžio, su panašiais varikliais, lekia panašiais greičiais, tačiau turi visiškai skirtingas nuotaikas. Nors be abejo ir šitas gali būti naudojamas kaip žvejybinis kateris, jeigu čianais nerimtai susėdus užmestus plūdelės pažvejotis. O tas gali būti naudojamas ne tik žvejybai, bet ir pramogoms, nes tikrai puikiausiai jisai plaukia ir gali nueiti didelius atstumus. Kiekvienas turi savo pliusų, savo minusų. Tas yra talpus, patogus žvejyboms, šitas yra šeimininis polsinis pramoginis kateris. Tai šiuo atveju to tipažo
kateris yra daug labiau skirtas tyrinėjimo ir naujų žvejybinių vietų atradimo. Bet tiek tas kateris gali tarnauti ir šeimai palakstyti, pralėkti dideliu greičiu ant vandens ir turėti įvairiausias vandens pramogas. Tuo tarpu šitas kateris yra daugiau šeimos kateris, susėsti, keliauti atostogų tikslais. Ir žvejyba iš jo gali būti tik tokia nelabai rimta. Jeigu plastikas ilgainiui tarnaujant reikalauja šiek tiek daugiau priežiūros su jo dugnu, su jo apsibraižimu, antifulingu padengimu, poliravimu, vaškavimu ir tokia kasdienė priežiūra, tuo tarpu aliuminis, aišku, yra daug atsparesnis. Jo tvirta struktūra nebeperaugomama kriauklelių, dumblių ir vandens augmenijos ir yra daug ilgamžiškesnė ir tvirtesnė, tačiau ir to tipo kateriai tarnauja ilgai. Tinkamai priežiūrint, tinkamose sąlygose saugojant, juos galima išsaugoti ilgai ir mėgautis su jais nuostabiom kelionės akimirkomis. Taigi, tokie yra skirtumai tarp aliuminio, žvejybinio, lakstančio monstro ir pramoginio čilinimo šeimininio katerio. Skirtingi jie stiliukai, skirtingios buvimo ant jų nuotaikos, tačiau tiek tas, aš manau, kad ras vietą jūsų širdyse. Ir mes šioje vietoje galime jums tik tai parodyti ir akivaizdžiai pademonstruoti jų skirtumus ir minusus. Taigi tiek su jumis šią gražią vasarišką dieną apie laivus ir laivybą ir susitiksime po savaitę. Smagaus plaukėjimo. Iki. Sveiki, gerbimieji žvejai ir laivybos mylėtojai. Perplaukėme per marias į kitą krantą ir šiuo metu mes įeinam į atmatą, į vieną iš Nemuno žiočių upių išsišakojimų ir aplankysime keletą gražių šios pusės vietų. Čia yra labai daug įdomių vietų, kurias galime aplankyti. Tai yra Uostadvaris, Mingės kaimas, mūsų Lietuvos Venecija, Kintai, tvenkinių ūkis su restoranu viešbučiu ir nuostabiomis žuvimis, Šilutė, Rusnė, Minijos upė galima pakilti į viršų, tenais pasukti į Karaliaus Vilhelmo kanalą, kurį dar vokiečių belaisviai statė kadaise ir iki šių dienų jisai yra tvirtas, pakankamo gilio ir galima naviguoti. Ir esant siauresniam laiveliui, nes ten vienoje vietoje yra 3 m 30 cm pločio šliuzas, galima išeiti vėl į marias, padarius didelį lankstą ir patektume į Drevernos kaimelį su nuostabiu uostu, su daugybė infrastruktūros, šildomų baseinų, 3 restoranais. O ten jau šalia yra Svencelė, kaitininkų, surfininkų ir vandens sporto aktyvaus mėgėjų meka. Ten taip pat labai graži vieta
Po to yra kintai, šturmai su jų etnografiniu gražiu restoranu, Ventės ragas, paukščių žiedavimo stotis ir pirmas mūsų maršruto taškas pakeliui bus uostadvaris. Ir jis yra kai kuo ypatingas. Aš tuo jums parodysiu. O štai čia mes jau priplaukėm uostadvario uostelį. Čia mes matom švyturį. Pažvelkite, seną gražuolį. Švyturiai visada statomi kur? Ant kranto. Ir galima pagalvoti, kodėlgi šitas švyturys yra pastatytas taip toli žemynę. Už keletos kilometrų nuo kranto. O atsakymas yra paprastas. Kadaise prieš šimtus metų čia buvo krantas. Štai tiek žemės užaugo į mares. Ir dabar jisai stovi krante. Ir jūrininkai grįždami iš vandens prasto matomumo dieną jo nemato. Tačiau jis išliko gražuolis. Iš tų laikų menantis prekybos laivų judėjimą ir svarbų uostelį, į kurį mes dabar kaip tik įsėdėme. Čia yra vienintelis Lietuvoje kaimas gyvenvietė, kurio pagrindinė gatvė yra upė ir nėra tiltų. Tai norint vienam kaimynui ateiti pas kitą į svečius ar į parduotuvę, tenka turėti valtelę arba kurti kateriuką. Ir taip jie gyvena. Tuo šis kraštas yra nuostabus ir jame gyvena labai ramus, draugiški žmonės. Gera visada čia užsukti.
Na kągi, štai ir atėjom į Kintų sustojimo vietą, Kintų uostelį, viešbutukas, restoranas, mėlynasis karpis. Čia gali netgi pasigauti žuvį ir užsakyti ją iškepti. Tikrai čia populiari ir mėgstama vieta, mes matome, kiek čia laivelių susirenka savaitgalį. Taigi, gerbiamieji, šiandien bus čia paskutinė mūsų sustojimo vieta. Sėsime čia atsipūsti ir užkasti ir popietę pailsėti. O apie kitus mūsų nuotykius ir keliones šioje gražioje lagūnoje žiūrėkite kitą kartą. Smagaus plaukėjimo. Iki! Kotas.lt parduotuvėje galite apsipirkti ir konsultuotis gyvai video skambučio pagalba. Deeper Pro serijos sonarai. Pamėgti žvejų visame pasaulyje. Yra dalykų, kurie keičiantis kartoms nesensta. Tauras. Pelnytai.